250. Čia kvietimas? Nu ne, čia yra bauda Agnei Širinskienei, kad neklausė policijos. 250 eurų. Ja. Anksčiau už tokią sumą galėjai nuskristi iki Barcelonos ir atgal. A dabar čia tik tai nuo Dūkšto iki Visagino. Kaip brangsta gyvenimas, ja? Jūs įsivaizduojat, kad jūs galite mane stabdyti, kada panorėjęs. Niekada panorėjęs, o kada yra pagrindo. Jūs atlikote tvarkos pažeidimą. Kaip sakote tvarkos. O aš pasakysiu, kad aš pažeidžiau vienintelę. Tai betvarkė, kurią sukėlė Šimonytė. Oi, nieko, jūs dabar sužinosit, kokia aš esu nesustabdoma. Stot! Teismas! Aina! Atsiprašau. Teismas toj ateis. Sunkus teismo kelias, bet teisingas. Teismas eina. Štai teismas atėjo. Galit sėst. Sėst? Už ką? Už tai, kad apsipirkau Visagine? Ant kėdės prašom sėst. Pradedame bylos nagrinėjimą. Agnė Širinskienė. Jūs Agnė Širinskienė. Aš? Ar ne aš? Įdomu, gal jis galėtų būti Agnė Širinskienė? Seimo nari? Išpatė, tai dabar ir mano CV dar aptarinėsim, ar ne? Sėst, prašom. Ne. Nagrinėsime bylą. Kiek suprantu, jūs esate įvykio liudininkė. Ne. Tai jūs įvykio vietoje nebuvote? Buvau. Tai jūs reiškia, esate įvykio liudininkė? Ne, aš nukentėjusioji. Pažeidėjai, nuvažiavo iš vienos savivaldybės teritorijos į kitą. Oi, recidyvų dyvas. Vai, nu. Dirbat Seime, įstatymus priiminėjat, o paskui pati jos laužot. Tai norit pasakyti, kad aš nieko blogo nepadariau? Pati priėmiau, pati sulaužiau. Ne, aš ne tą norėjau pasakyti. Tai gerai, aš galiu priimti kokį nors ir naują įstatymą ir, na, jį pakeisti tuo, kurį sulaužiau, kitaip tariant, kompensuoti. Tai gal jau galim baigti šitą cirką? Čia ne cirkas, čia teismas. Sakote, ne cirkas. Jūs, gerbiamas teisėjau, žongliruojate įstatymais. Aš jaučiuosi kaip klaunas. Policininkai vairuotojus dresuoja kaip ciucikus, žvėrelius. Tai kurgi čia tau ne cirkas? Pareigūnė, papasakokit, kaip viskas buvo. Reiškis taip. Mes atlikome budėjimą, kurio metu buvo atliktas ponios Širinskinės automobilio sustabdymas. Tada atlikome leidimo suteikimą jai nuvažiuoti iki degalinės, bet ponia Širinskinė atliko nuvažiavimą iki parduotuvės. Tada mes buvom priversti atlikti jos automobilio pasivijimą ir protokolo surašymą. Net neabejoju, kad ponia Širinskinė nenorėjo šitai pasielgti. Norėjau. Aš norėjau apsipirkti ir apsipirkau. Net neabejoju, kad ponia Širinskienė dabar gailisi. Gailiuosi, kad Šimonytė priminėjo tokius kvailus nutarimus. Gailiuosi, kad pareigūnai tokių nutarimų kvailų laikosi. Ir gailiuosi, kad konservatoriai laimėjo rinkimus. Į protokolą įrašysime tik pirmąjį žodį, kad gailitės. O kadangi jūs gailitės, tai skirsiu jums pusę minimalios baudos. Policija neprieštarauja? Policija nori namo, pamaina baigėsi. Tada gerai, byla baigta. Tik vienas klausimas, sakykit, kaip gali būti pusė minimalios baudos? Na, yra minimali bauda ir yra jos pusė. Na vat, pavyzdžiui, pažiūrėkit, minimali bauda yra 500 eurų, o pusė jos tai bus 250 eurų. Matematiškai viskas aišku, bet teisiškai tai neįmanoma, gerbiamas teisėjau. Jeigu bauda yra minimali, tai už ją mažesnės būti negali. Ji jau yra minimali. Kaip gali būti pusė to, kas ir taip jau yra mažiausias įmanomas dydis? Giliai jūs čia kapstot. O žinot, kaip mes padarysim? Skirsiu konkrečią sumą. O paskui tegul konstitucinis teismas ir filosofijos katedra aiškinasi,
ar gali egzistuoti pusė minimumo? Tai kokia suma? 250. Sutinkat? Sutinku, nors turiu pasakyti, kad suma mažoka. Grinais mokėsit. Palaukit, stop. Palaukit, stop. Ir jūs stop. Paimsit? Ne, ponė Širinskienė. Tai jūs turit sumokėti 250 eurų policijai. Nu, grinais mokėsit. O policija įpareigoju už 250 eurų nupirkti mėlynus šviturėlius ir primontuoti prie ponios Širinskienės automobilio. Ką? O ką? Kad daugiau jos nebestabdyt. Tada visiems bus mažiau problemų. Tegul važinėjasi jį kur nori ir apsipirkinėja. Ir jokių filosofijų apie pusę minimumo ir dvigubą maksimumą. Tegul važinėja su švitrėlis? Taigi ji vis tiek nesustabdoma. Viskas. Byla baigta. Tad teismas eina. Kaip čia dabar gaunasi? Jeigu minimumas yra pati mažiausia suma, tai kaip galima ją dar pamažinti? Palaukit, vadinasi, jeigu minimumą galima pamažinti per pus, tai jis nėra minimumas. Čia precedentas, čia reikėtų užsirašyti. Taip, minimumą pamažinti, nu įdomiai, čia įdomiai.